persikėlėm iš dykumos į miestelį Kolajecho. Ir išsinomavom čia tokį apartmentą, kažkur tai vidury miesto. Ir apsodintas sodu. Įdomi čia, vidury Zacharos pastatė oazę. O ko reikia šitai oazijai? Oazijai, realiai čia išgyventi, tai reikia tik tai vandens. Yra saulės, ko mums reikia, o žemė pilna mineralų. Elektros gauna iš vėjo jėgainių, vandenį išdruskina iš vandens ir taip jie čia gyvena. Bet viskas tik tai dėl pinigų ir žmonių naudumui. Ar reikėtų šito sogo kažkam? Ar čia kažkas tai tik tai kažką tai iš jo naudoja? Tik tai dėl grožio yra pastatytas. Ir van, visur yra išvedžioti vamzdeliai. Ir taip yra laistoma. Laisto iš pačio ryto. Ir laisto ir viskas čia auga, kaip tropikuose. O šita platuma vadinasi subtropikai. Dar labai dažnai čia vėjai pučia. Va, iš tikrųjų, temperatūra nuo vasaros ir žiemos nelabai skiriasi. Apie 30 laipsnių pastoja. Žiema 20, vasara 30. Bet čia pučia vasarą didelį vėjai. Žiema irgi pučia. Tai va čia pastovi pučia. Pučia dėl to, kad čia subtropikai. Nu ir kaip apartmentai? Labai gera chata, man atrodo, reiks prasitęsti dar kelias dienas, kiek galima. Na ir va, mūsų toks butelis, visai jaukus. Visiems viskas patiko, tik tai nepatinka kai kuriems, kad čia viskas lūžta. Kiti žiūri kaip į meninį, kad labai meniškas ir gražus. Kitiems atrodo, kad vaikams tai yra nesaugu. O man asmeniškai tai be nuomonės. Svarbu permiegoti būtų kur, o jeigu dar yra virtuvėlė, o jeigu dar ir yra dušas ir tualetas, nu tai čia visi malonumai pasaulyje kokie reikalingi. Nėra neįdomių vietų. Yra neįdomus žmonės. Visur galima išvelgti kažką tai įspūdingo, malonaus ir kažką tai naujo. Mokintis ir mokintis visą gyvenimą. Čia ir yra variklis. Bet faina vis ta oazė. Gerai jinai čia atrodo, gerai pasivaikščioti, paukščiukai čiulba.